Tituluočiausia Lietuvos paplūdimio tinklinio pora Ieva Dumbauskaitė ir Monika Povilaitytė įsirašė į sniego tinklinio istorijos metraščius. Mūsiškės tapo istorinio pirmo Europos sniego tinklinio čempionato nugalėtojomis. Finale lietuviams prireikė 5 setų, kad įrodytų pranašumą prieš Turkijos porą – Bugra Erildiz ir Aleina Vence. Dumbauskaitė ir Povilaitytė dukart pirmavo, turkės du kartus rezultatą lygino. Galiausiai penktame sete lietuvės įjungė aukščiausią pavarą ir triumfavo 3-2. Ačiū, tai nuostabu. Kol kas negalime tuo patikėti. Net nežinau, ką pasakyti. Aš noriu padėkoti visiems mus palaikantiems. Ačiū Jums, Jūs nuostabūs. Jūs visada minite žiūrovus palaikymą. Ką pasakysite apie šią atmosferą? Čia puikus oras. Tai išgąsdino gerai. Atsakau į klausimą. Manau, kad čia yra viena geriausių publikų, o atmosfera tikrai maloni. Turnyras tiesiog tobulas. Iki tobulo pasirodymo nedaug trūko ir Lietuvos vaikinų duetui Arnui Rumševičiui ir Lukui Každailiui. Jie pateko į pusfinalį, tačiau čia pralaimėjo rusams Ruslanui Dajanovui ir Tarasui Maiskivui. Vis dėlto lietuviai turnyrą baigė bronzinę natą. Mažajame finale 3-2 įveikė kitą Rusijos porą Julijų Bogatovą ir Pavelą Rasukovą. Sniego tinklinis buvo pristatytas per Pjongčiango olimpiadą. Ši sporto šaka pretenduoja tapti olimpinę. Tai gali įvykti po 8 metų. Reporteris Donatas Grybauskas.